labas vakaras visiems pasilikusiems šį šeštadienio vakarą su BTV. Keliamės tiesiai į antrąsias šeštadienio BetSafe LKL rungtynės tarp Watermanas. Ir pavyksta, beveik išprovokuoja klaidą, dabar jau ir perima kamuolį Girdžiūnas. Koks pasiaukojantis veteranų žaidimas ir čia Arnas Berčka, 2 taškai su Bražiskis, užtvara gynėjai, Dešiūras buvo, 2 varžovai prie jo. Ir Arnas Berčka pataiko iš toli. Dabar yra gynėjų trejetas ir bet Lietkabelio gretose. Čia Kovlianas prieš Pavelką. Numeta kamuolį Varnui. 3 taškai Martynas Varnas. Šis pataikyti savo pirmąjį būtent metimą. Čia neblogai suranda Maldūną. Kovlianas gauna perdavimą atgal. Ir kaip Varnas lipa atmetos. O Watermanas. Janavičius puikiai suranda Gravanį. Ten nemažai kontakto ir... Yra ir čia Semvetlėt kabelio ataka ir Užtavičius gražiai išlenda iš užtvaros ir sega 3 taškai klaipėdėčių krepšį aikštelės ir tas labai aukštas metimas atrodo itin įdomiai. Kaip gražiai suklaidino varžovą. Žiečiai išvaisto šansus iš pokrepšio, ten Agravanis buvo likęs vienas po krepšiu, dabar jį suranda Janavičius. Kacarskis vėl nesuveikia, nesusikalba. Dabar jau Semvetlėt kabelio atsakymas, Dominikas Senionis netaigliai. Ir čia panevežėčiai daro, ką puikiai Džiūnas dirbste Pavelkas. Metimas po 360 apsisukimo. Čia! Martynas šokus. Aukščiausia klasė iš Dešiūro buvo į polime. Čia tikrai viena iš gražiausių. Visi keliauti prie visiškai laisvo Bičkauskio. Tai čia kaip klaidina Kovlerą. Idėja neprašyti minutės per traukėlės, kol kas pasiteisina čia pick and pop, pas Watermanas dar kartą taikliai iš toli. Radvilas Kleižys pasirodo Neptūno gretose ir praleidžia Žygimantas Janavičius Dovydič kamuolį iš užribio, suranda Maldūną ir na, jeigu jau pataikė, ten kuomet čia aukštų ūgiai paliko aikštelę, prieš tai panevežėčiai ir grįžo rinktinės, bet grįžti taps dar. Galbūt 2 ar 3 tokių metimų ir trūksta Neptūnui, kad jau visiškai užsitikrintų persvarą, bet Dovis Bičkauskis greitas jo metimas ir tai... Bet Lietkabelio mišri, tokia gynyba nebe individuali, Janavičius vienas prieš vieną numeta kamuolį kampą Girdžiūnui, 3 taškai iš veterano. Jam varžovai. Watermanai. Agravanis prieš Lipkevičių. Laužė per jėgą Agravanis, kokį metimą įmė. Daryti rungtynės, pažiūrėkime panevežėčio atsakymą. Bičkauskis šokdamas atgal, 3 taškai. Kažkokį susistumdymą ar techninių liktai ne, nors Dovis Bičkauskis dar muša kamuliui parketą iš na, visiškos vėl frustracijos dėl šios dienos pasirodymo.